Labadiena. Šios pamokos tema – pratimai prie sienelės. Tikslas ir uždaviniai – mokyti taisyklingos kūno laikysenos. Parengiamoji dalis. Prieš įeinant į sporto salę, paaiškinama, kad joje mokiniai turi savarankiškai tvarkingai išsirikiuoti pasirinktų būdų – į eilę pagal ūgį, į ratuką ar panašiai. Mokytojas garsiai skaičiuoja iki 5. Mokiniai per tą laiką tvarkingai išsirikiuoja. Mokytojas pakomentuoja vaikų organizuotumą. Išsirikiavus į didelį ratą, pakartojamos pagrindinės kojų pradmės padėtys. Vėliau mokytojas nurodo, kokią nors pradinę padėtį, o mokiniai savarankiškai sugalvoja ir daro pasirinktą pratimą. Įdomesnius pratimus kartoja visi. Pagrindinė pamokos dalis. Lipimas gimnastikos sienele. Pirmiausia, pasirinktų būdų savarankiškai. Toliau, vienvardžių būdų – aukštyn ir žemyn. Jei sienelių kiekvienam mokiniui nepakanka, kiti tokiu pat būdu ropoja keturiomis soleliu ar grindimis. Atliekami metimai į taikinį. Savarankiškai pasirinktų būdų, lenktyniaujant, kuris vaikas daugiau kartų pataikys, laipsniškai didinant atstumą iki taikinio. Bėgimas iš įvairių padėčių lenktyniaujant. Štai taip reikėtų kopti gimnastikos sienele. Bėgimas šaudykle iš padėties stovint ir sėdint. Žaidimas varnos ir varlės. Sudaromos dvi komandos, kurios aikštelės viduryje išsirikiuoja į eilę vieną prieš kitą. Atstumas maždaug 2-3 žingsniai. Viena eilė varnos, kita varlės. Kai mokytojas pasako varnos, varlių eilė greitai apsisuka ir bėga iki žymos, stengdamasi, kad jų nepaliestų ranka kitos komandos žaidėjai. Žaidimas kartojamas. Laimi komanda, kuri palietė daugiau žaidėjų. Štai žaidimo schema. Baigiamoji pamokos dalis. Žaidžiamas žaidimas varteliai. Vaikai susikimba poromis ir eina ratuku. Po mokytojo signalo visi sustoja, pasisuka vienas į kitą ir susikibę rankomis pakelia jas aukštyn, sudarydami vartelius. Priekyje stovinti pora bėga pro vartelius, stengdamasi nepaliesti kitų žaidėjų. Nubėgę vaikai stoja į voros galą ir žaidimas kartojamas.